Sveiki visi krepšinio aistruoliai, BetSafe LKL jūs kviečia vėl sutelkti visą dėmesį į šalies krepšinį ir kviečiame jūs į Prienus, kur netrukus Lietuvos krepšinio lygos rungtynės aikštelės šeimininkai Prienų Birštono Vytautas ir svečiai iš Panevežio. Panevežio Lietkabelio krepšininkai netrukus susitiks paskutinį kartą komandos žaidė sausio 13 dieną, tas rungtynės Panevežyje 95-86 laimėjo Lietkabelis dar anksčiau gruodžio 9-ąją dar praėjusiais metais Prienai čia savo aikštelėje sugebėjo įveikti Lietkabelį 88-74 ir pats pirmasis mačas sezono pradžioje spalio 8-ąją baigėsi Lietkabelio pergalė, taigi 2-1 Lietkabelio naudai šį sezoną, na bet šiandien yra rungtynės, kurios pirmiausiai yra ketvirtojo rato pradžia ir visos komandos kuo toliau tuo labiau sieks pasigerinti savo situacijas turnyro lentelėje jau baigiantis reguliariajam sezonui, ketvirtoji to sezono dalis, kaip tik šiandien čia prasideda, matote rungtynių teisėjus, Tomas Jasevičius, Mindaugas Večerskis ir Žydrūnas Paliušis vadovaus šioms rungtynėms, na, kalbant apie teisėjus, Panevežio Lietkabelio komanda yra susijusi su viena iš ryškiausių temų šį sezoną Lietuvos krepšinėje, viena iš labiausiai apkalbėtų diskusijų ir daug audrų sukėlusi situacija, kai Žygimantas Skučas tapo turbūt garsiausių krepšininkų Lietuvos krepšinio lygoje po mačo su Kauno Žalgiriu. Bent jau daugiausiai apie šį žaidėją buvo kalbėta tai tikrai tą savaitę. Na ir po tų rungtynių trys toms rungtynėms vadovavę arbitrai buvo atleisti nuo šios savaitgalio dvikovų. Na, o matėte ekrane ir Virginijų Šeškų, kuriam labai daug nervų pareikalavo paskutinės jo komandos rungtynės Lietuvos krepšinio lygoje. Labai svarbias rungtynės Prienai pralaimėjo čia savo žiūrovų akivaizdoje Kėdainių Nevėžiui, tiesioginiam varžovui, tiesioginiam konkurentui turnyro lentelės apačioje. Komanda, kuri yra 9-oje turnyro lentelės vietoje, o Prienai liko 10-oje pozicijoje ir dabar nuo 9-os vietos Lamelo ir Liangelo Bolų komanda skiria 2 pergalės. Tai reiškia, kad Prienam reikia kiekvieno taško, kiekvienos pergalės iš tų 9 likusių rungtynių ir dar reikia Kėdainių Nevėžio pralaimėjimų. Na, tikrai sudėtinga yra Prienų situacija, kovojant dėl pakilimo aukščiau. Ir Virginijus Šeškus buvo labai nusivylęs tos spaudos konferencijos metu. Jis kalbėjo ne tik tai apie tai, jog nėra turėjęs tokios komandos, kuri taip nevykdytų trenerio reikalavimų, kuri taip nereaguotų į trenerio nurodymus, bet to pačiu jis kalbėjo ir apie savo paties didžiulį nuovargį. Ir akivaizdu, kad Prienų komandos psichologinė būklė nėra gera. Ar ji sugebėjo pagerėti, ar prieniškiai sugebėjo susitelkti, įsiklausyti galbūt į trenerį Virginijų Šeškų. Labai sunku pasakyti, bet aišku tik tiek, kad Vytauto komandai nebegalima barstyti taškų, dar galvojant apie pakilimą aukščiau. Lietuvos krepšinio lygoje Panevėžio Lietkabelis yra ketvirtoje vietoje. Labai gali būti, kad Lietkabelis ir liks po 4 ratų toje ketvirtoje pozicijoje. Sunku jau bus panevėžiečiams pasigerinti tą situaciją, pakilti galbūt į 3 poziciją. Dėl to, kad nuo Neptūno Lietkabelį jau skiria 4 pergalės, sunku bus ir nukristi žemiau. Pieno žvaigždės yra 5 pozicijoje su 11 laimėjimu. Tai reiškia, kad Lietkabelis turi saugų 6 pergalių atstumą nuo Pieno žvaigždžių. Na ir turbūt niekas nenusteptų, jeigu po tų 4 ratų Lietuvos krepšinio lygoje Žalgiris taip ir liktų pirmas, Lietuvos rytas liktų antroje vietoje, Neptūnas būtų 3, Lietkabelis 4. Nors kovoje tarp antros, trečios vietų intrigos yra. Neptūnas nuo Lietuvos ryto atsilieka tik tai vienu laimėjimu. Žodžiu, 4. Varžybų ratas prasideda šiandien ir jis daugą pradės dėlioti. Rungtynių starto 5 jau yra pasiruošę šioms rungtynėms aikštelės šeimininkai. Vytautas, Rašaunas Brodusas, Edvinas Šeškus, Tomas Dimša, Eigirdas Žukauskas ir Lamelo Bolas. Žemas penketukas, įdomus, mobilus penketukas prieš Lietkabelio komandos sudėtį Luką Aukštikalnį, Dominika Mavra, Simą Jasaitį, Vaidą Čepukaitį ir Kšištofą Lavrinovičių.
Ir Dominiko Mavros perdaimą perskaito Eigirdas Žukauskas. Iš karto taškais baigėsi Prieniškių ataka. Man atrodo, kad Virginijus Šeškus suklydo su starto penketu dėl to, kad jau dabar yra pasiruošęs į aikštelę žengti Egidijus Dimša. Ir tai yra tokia komiška situacija, net nebijoju, kad čia pavardės pakišo koją. Tomo ir Egidijos pavardės tokios pačios. Ir panašu, kad ne tas Dimša buvo įrašytas į startinį protokolą. Sužaidus vos 30 sekundžių, Egidijus jau aikšteliai. Edvinas Šeškus. Eigirdas Žukauskas. Ir dar du jo taškai, gera Vytauto kapitono pradžia. 4-0. Jasaitis. Aukštikalnis. Įsirėžė į Egidijų Dimšą, čia Vaidas Čepukaitis ir čia aišku yra Lietkabelio komandos ryškiausia persvara šiuose rungtynėse. Vaidas Čepukaitis, Darišas Lavrinovičius, Žygimantas Skučas, Donatas Tarolis, Kšištofas Lavrinovičius. Visi šie priekinės linijos žaidėjai šiandien bus tikrai didelis galvos skausmas Vytautui ir turbūt pagrindinis Lietkabelio pranašumas. Nepataiko Egidijus Dimša pirmojo bandymu, bet turi antrą ir kovingumas atneša vaisių. Beje, užsivedęs ir Vytauto atsarginių žaidėjų suolas. Martinas Linkevičius mojoja rankšluosčiu ir reaguoja į komandos sėkmę. Kšištofas Lavrinovičius per Eigirdą Žukauską. Ir persistengia Eigirdas Žukauskas, nors sakyčiau, kad tai yra ženklai, jog Vytautas labai nori ir labai stengiasi šiandien. Prieš tai matėme kovotą kamuolį polime. Dabar matome pražangą prieš iš toli metantį žaidėją. Ta pražanga tarsi reiškia, jog Eigirdas Žukauskas stengiasi padaryti viską, kas įmanoma, ir persistengia. O Kšištofas Lavrinovičius nepataiko pirmojo baudos metimo šį sezoną. Kšištofas Lavrinovičius per rungtynes renka po beveik 10 taškų, atkovoja po 4 kamuolius ir baudas meta 70% tikslumu. Čia kamuolys liks aikštelės šeimininkams, lietė Egidijaus Dimšos perduota kamuolį varžovas. Beje, šiandien Lietuvos krepšinio lygoje dar du susitikimai bus žaidžiami. Klaipėdoje Neptūnas žais su Utenos Juventus, o Alytuje Dzūkija rungtyniaus su Lietuvos Rytu. 3 sekundės Vytauto atakai, Edvinas Šeškus paskutinė sekundė atakuoja taikliai. Susikūrė progą metimui. Lukas Aukštikalnis. Ir čia Edvinui Šeškui variantų nėra. Spėja prasižengti Edvinas Šeškus prieš metimą, taigi taškai nėra įskaityti. Vienintelė galimybė prieš Kšištofą Lavrinovičių buvo tik tai savalaikė pražanga. Viską teisingai čia nuveikė Edvinas Šeškus. Lietkabelio komandos aistruolių šiandien priedose yra nemažai ir jie triukšmingesni kol kas už Vytauto komandos fanus. Dominikas Mavra pelno pirmuosius savo taškus šios dienos rungtynėse. Vienas šviežiausių Lietkabelio pirkinių iki šių rungtynių 5 rungtynės žaidė Mavra. Eigirdo Žukausko metimas per trumpas ir kamuolys atšoka jau toli. Atitenka jis Lietkabeliui. Dominikas Mavra per tas 5 rungtynes pirmiausiai pasižymėjo neblogą tritaškių statistiką. Tritaškius jis meta 50% tikslumu. Aišku, tai nėra lygiavertė pamaina Adui Juškevičiui. Tokios pamainos apskritai turbūt sunku surasti. O čia puikus Dominiko Mavros perdimas Vaidui Čepukaičiui. Ir vos vienas taškas skiria komandas. Na, neabejotinas rungtynių favoritas yra Panevėžio Lietkabelis. Kaip bedėliosi, kaip beskaičiuosi, Vytautas pateiktų didžiulę, labai didelę staigmeną, jeigu sugebėtų šiandieną įveikti svečius iš Panevėžio, ne tik tai dėl turnyrinės lentelės skirtumų, ne tik tai dėl
pavardžių skirtumų ir akivaizdos meistriškumo skirtumo, bet dar ir dėl demonstruojamo krepšinio pastaruoju metu. Nors Lietkabelis tikrai nežiba ir nerungtyniauja kaip nors nebuklingai, bet Vytautas yra didžiulėje duobėje. Per 14 paskutinių rungtynių Vytautas laimėjo tik tai vieną kartą. Rošaunas Brauksas atsidarė taškų sąskaitą prieš tai, o čia labai gražus svečių išpolis ir Simas Jasaitis. Nedažnai deda kamuolį iš viršaus, bet šiandien jūs jau matėte pirmąjį tokį Jasaičio skrydį pasibaigusi dėjimu. Edvinas Šeškus irgi aktyvus šių rungtynių pradžioje. Eigirdas Žukauskas ir Edvinas Šeškus. Dvi pastebimiausios figūros ir aktyviausios figūros Vytauto stovykloje. Edvinas Šeškus. Baudas šį sezoną meta tik tai 50% tikslumu. Žaidžia jis nemažai, po 28 minutės vidutiniškai. Ir po 11 taškų renka šį sezoną. Bet ties baudų metimų dar reikėtų padirbėti. Labai prastos buvo Edvino rungtynės su Kėdainių Nevėžiu. 0 taškų per 12 minučių. Labai pasigėdo Edvino ir Virginijus Šeškus, vyriausiasis treneris. Nors Virginijus tose rungtynėse pasigėdo praktiškai visų savo atsarginių, ypač atsarginių žaidėjų. Galėjo turbūt polime pasidžiaugti tik tai ryškiau sužibėjusiu Liangelo Polu. Čia Eigirdas Žukauskas iš trijų taškų zonas, jautė, kad pataikys. Turėjo gerą šansą ir jo pasinaudoja. Vytauto kapitonas jau 7 taškai jo sąskaitoje. Dominikas Mavra ir čia Vaidas Čepukaitis puikiai užtvėrė kelią, kurio pasinaudojo Dominikas Mavra. Rašaunas Braudusas. Edvinas Šeškus bando išnaudoti jėgos persvarą prieš Dominiką Mavrą ir vėl Vaidas Čepukaitis yra naudingas savo komandai. Tai dalykai, kurie neįsirašo į statistikos protokolą, bet prieš tai puikiai užtvara Mavrai. Dabar puikiai į pagalbą atskubėjo Vaidas Čepukaitis tam pačiam Mavrai. Ir du epizodai atnešantis sėkmę Lietkabeliui. Čia Pukaičio užtvara Mavrai, 2 prieš 2 su Mavra žaidžia Vaidas, dabar prašo kamuolio po krepšiu. Čia iš 3 taškų zonos, pro šalį meta Lukas Aukštikalnis. Tomas Dimša. Prieš Luką Aukštikalnį, Egidijus Dimša iš 3 taškų zonos, net taip ir dažnai atakuoja Prienų puolėjas iš tolimų distancijų. 5 sekundės Vytauto atakai. Tomas Dimša meta per Luką Aukštikalnį. Ne visai paruoštas metimas. Kamuolys lietė lanko. Rašaunas Brodusas ištraukė į savo komandą. Taigi trečią šansą turi Vytautas. O Eigirdas Žukauskas persistengė. Rašaunas Brodusas turi tik tai 3 sekundės. Mes, aišku, pats per Jasaitį atakoja ir nepataiko. Ketvirtos progos neturi Vytautas. Atkovoja kamuolį svečiai. Mavra. Kšištofas Lavrinovičius. Netvirtai buvo suėmęs kamuolį, bet Rašaunas Brodusas be pražangos išmušti kamuolį nesugebėjo. Rašaunas Brodusas labai gerai pažįstamas Lietuvos krepšinio mylėtojams, yra žaidęs net 4 Lietuvos komandose. Marijampolės Sūduvoje, Šiaulių komandoje, Klaipėdos Neptūnė, Utenos Juventus. O taip, dar ir Lietuvos ryte, taigi 5 komandose ir jau 6 komanda Lietuvoje Rašaunui yra.
Prienai. O Aidas Čepukaitis. Figūra, prieš kurią nelabai ką turi pastatyti kol kas šiose rungtynėse Virginijus Šeškus. Šeši taškai jau Čepukaičio sąskaitė. Angelo Bolas, staigus metimas iš trijų taškų zonos. Puiku pirmą kelinį su Nevėžiu sužaidė. Angelo Bolas, kai sumetė 4-3 taškus iš 5, vien pirmajame rungtynių kelinyje. Čia nuo Gintaro Leonavičiaus kamuolys palieka aikštelės ribas. Na, o dabar aikštelėje Žanis Peineris ir Žygimantas Skučas, bet būtent Žygimanto vardo trumpinį skanduoja sirgaliai, žygi, žygi. Ką tik šaukė pasirodžius aikštelėje skandalingiausiam Lietkabelio krepšininkui gerbėjai iš Panevėžio. Šaunas Bronsas, jo sukinukas po krepšiu. Ir Lietkabelis gali pirmą kartą išsiveržti į priekį. Puiku, Žygimanto Skučio perdavimas per nugarą. Nematomis Žaniui Peineriui, metimas netaiklus. Skučas kovoja dėl kamulio ir čia visiškai dominuoja Lietkabelis. Nieko nuostabaus. Ir šiandien Virginijui Šeškui teks surasti, kas gali atstovėti prieš Lietkabelio priekinę liniją. Šioms rungtynėms yra registruotas Kervinas Bristolis. Ir jis su Regimantu Minutu dabar kils nuo atsarginių suolo. Netrukus pasirodys ant parketo. Pražanga puolime. Egidijus Dimša. Ir tai jau ketvirtoji komandinė pražanga. O čia taip pat ir Denisas Lukašovas pasirodo aikštelėje. Lukašovas, Martinas Linkevičius, Kervinas Bristolis ir Regimantas Minutas. Net keturi keitimai. Aikštelėje liko tik tai Tomas Dimša. Jėgos po krepšiu dabar Prienai turės daugiau. Kervinas Bristolis. Ten, bet aišku, iš žaidimo jau išimtas ir Vaidas Čepukaitis. O Žygimantas Skučas pataiko iš trijų taškų zonas. Ir dar tokį išraiškingą gestą parodo varžovams ir savo komandos draugams. Makalodamas tris pirštus palei veidą. Minutas gali atsakyti to pačiu Skučiui, bet neatsako. Na, daug diskusijų apie Žygimantą Skučą pastaruoju metu ir daugiausiai kalbama buvo apie tai, kad šis krepšininkas turėtų labiau saugoti varžovus, jog jis turėtų mažiau stumdytis, mažiau provokuoti. Nežinau, kaip pačiam krepšininkui visos tos kalbos apie jo žaidimo stilių ir kiek tai gali paveikti Skučio žaidimą, bet išsprendžiant iš to pirmojo epizodo ir dabar iš dar dviejų taškų, kurias pelnė Skučas ir iš to tritaškio prieš tai nepanašu, jog kaip nors sutrikęs į aikštelę būtų įžengęs Žygimantas Skučas. O čia yra Arnas Velička. Linkevičius pataiko iš trijų taškų zonas. O tai yra labai svarbu Prienams. Tokie rezerviniai žaidėjai, nuo suolo kylantis krepšininkai kaip Martinas Linkevičius. Jeigu jie įneštų didesnį indėlį, jeigu jie suteiktų lygiavertį poilsį komandos draugams iš starto penketo, Prienai įgautų papildomos galios, kurios retai kada turi. Su gynyba yra problemų aikštelės šeimininkams. Darišas Kala tritaškį. Kevičius pameta kamuolį, Žanis Peineris jau skuba į priekį, tikėtina, kad bus dėjimas iš viršaus. Nelabai efektingas, bet tai yra du taškai. Ir tai yra taškai didinantis Lietkabelio pranašumą, jau iki 9 taškų. Trys sekundės skiria atakos ir rungtynių laikrodžius. Tomas Dimša pabėgo nuo Darišo Lavrinovičiaus. Dar 4 sekundės turi Lietkabelis. Arnas Velička čia sugrybavo šiek tiek. Žanis Peineris meta. Ir nepataiko, bet pirmasis kelinys Lietkabeliui atneša plius 7. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra
Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Grįžtame į Prienus, kur netrukus antrasis rungtynių kėlinys prasidės. Daug problemų po krepšio turi Vytautas ir Lietkabelis jau pirmajame kėlinyje pelnė vien baudos aikštelėje 18 taškų. Vytautas palyginimui ten surinko 6 ir tai yra esminė Lietkabelio komandos persvara šiandien, nors dar pataikė ir po tritaškį Darišas Lavrinovičius ir Žygimantas Skučas. Taigi Lietkabelio puolėjai, aukštaugiai yra pranašesni visose sferose. Kol kas čia pražanga puolime. Ir pražanga Žygimantui Skučui. Vaidas Šepukaitis yra pelnęs 8 taškus Lietkabeliui. Atlikęs vieną perdaimą, atkovojęs kamuolį, surinkęs 10 naudingumo balų. Beje, gerai jis darbavosi ir gynyboje. Ir geras užtvaras statė komandos draugams. Dabar Vaido aikštelėje nėra. Vidurio polėjo poziciją užėmęs Darišas Lavrinovičius. Ir Kervinas Bristolis pralaimi Darišui Lavrinovičiui kovą. Bet kovoja iki galo. Ir brolis su kamuoliu išeina už šoninės linijos. Ne, atsiprašau. Taip, Kervinui Bristoliui pražanga. Ir kamuolys lieka Lietkabeliui. Gintaras Leonavičius, sunkus jo metimas netaiklus. Na, rizikuoja kartais ir Lietkabelio mažyliai mesti tokius metimus, žinodami, jog priekinė linija pakovos dėl kamuolio ir dėl to drąsiau ryžtasi metimams gynėjai. Darišas Lavrinovičius per Martyną Linkevičių. Tokius metimus dar gali leisti Vytautas išmesti Lietkabelio žaidėjams. Tai nėra metimai po krepšiu ir nėra metimai laisvi. Kervinas Bristolis stos prie baudų metimų linijos. Geras 2-2 su Tomu Dimša. Nepatenkintas Darišas Lavrinovičius to, kaip susikinė šioje atakoje jo komanda. Abu baudos metimus sumeta Kervinas Bristolis. Puolime šis žaidėjas netapo labai rimta paspirtimi Vytautui, renka tik taip po 5 taškus šį sezoną, bet pirmą jis gerai kovoja dėl atšokusių kamuolių, po 7 atkovoja vidutiniškai, na ir antrą jis yra svarbus krepšininkas baudos aikštelėje, bet jis yra lėtas ir jis ne visada spėja prie varžovų galinčių pataikyti iš 3 taškų zonos, o Darišas Lavrinovičius yra kaip tik būtent toks. Rimantas Miniotas atspėjo Žanis Peineris, ką darys Miniotas ir išvėrė kelią. Čia Denisas Lukašovas meta beviltišką metimą. Puikiai Lietkabelio gynyba ir bedantis Vytauto puolimas. Denisas Lukašovas
grįžta ant suolo kartu su Martinu Linkevičiumi, vietoje jų Rašaunas Brobusas perimantis į žaidėjo funkcijas ir LiAngelo Bolas aikštelėje. Šiek nenustepčiau, jeigu šiandien Virginijus Šeškus esant galimybei kovoti dėl pergalės, nesiriš į aikštelę išleisti LaMelo Bolo. Nemažai teko spaudos konferencijoje kalbėtis su Virginijumi būtent apie tą epizodą mače su Nevėžiu, kai LaMelo Bolas pakilo nuo suolo trečiojo kėlinio pradžioje ir tada, dar esant lygiai kovai, LaMelo per 3 minutės padarė maždaug 3 nesąmonės, po kurių kai kuriems žaidėjams panašu, kad nusviro rankos ir nežinau, sutapimas ar ne, bet būtent nuo tos atkarpos Vytautas pradėjo leistis žemyn tose rungtynėse ir Nevėžis visiškai perėmė rungtynių kontrolę. O nuo tokių mažų dalykų viskas ir prasideda. Aišku, šiandien Vytautui reikės labai gerų rungtynių, kad sukovotų su Lietkabeliu, net ir laikantis tvirto rungtynių plano. O dabar po minuto metimo komandas skiria 6 taškai. Žygimanto Skučo puikus perdavimas Gintarui Leonavičiui į plotą. Metimas netaiklus, bet tai yra dar vienas įrodymas to, kad Lietkabelio gynėjai gali drąsiai atakuoti, nes yra polėjų, vidurio polėjų, tokių kaip Darišas, kaip Vaidas, kaip Skučas, kurie dažnai laimi kovą dėl atšokusio kamulio ir kartoja tas atakas. Lietkabelis dominuoja po krepšiu, svarbu, tritaškį pataiko. Aikštelės šeimininkai, čia Skučiui dar vieną pražangą polime. Gal ir jis elektrinės, kiek Žygimantas Skučas, viens daugiausiai prasižengdinėjančių krepšininkų Lietkabelio stovykloje. Ir dabar irgi pasistumdė. Aišku, į Žygimantą Skučą visi dabar žiūri su padidintu dėmesiu. Su padidintu. Ir kad ir ką jis be padarytų, dabar tai bus pasaulinio lygio tragedija. Tomas Dimša. Nesėkmingas perdavimas, vėl Lietkabelis skaito situacijas. Konkrečiai Žanis Peineris, Žygimantas Kučas nesugraibo kamulio. Rašaunas Brodusas, proga sumažinti skirtumą iki 2. Netaiklus amerikiečio tritaškis. Labai svarbų metimą prameta Rašaunas Brodusas. Psichologiškai tai būtų pakilėję prienus į 9 dangų. Mavra, labai sunkus metimas per aukštą iškeltą Egidijos Dimšos ranką. Egidijus Dimša, Rašaunas Brodusas, Egidijui Dimšai. Ir dar vienas progos neišnaudoja Vytautą sumažinti atsilikimo. Kelis kartus pavyko apsiginti. Aikštelės šeimininkas, bet puolime nieko nuveikti taip ir nesigavo. Gintaras Leonavičius. Mavra visiškai laisvas, turėjo laiko ir prisitaikyti. Bet kurį laiką nulinis abiejų komandų puolimas. Skirtai, Lietkabelis pataikė 3 tritaškius iš 11 bandymų šiandien. Vytautas 3 iš 12, nestebuklingi skaičiai. Minėtas, 3 taškai. Prašo keitimo Regimantas Minėtas, bet žiūriu į Vytauto krepšininkų veiksmus, į gestikuliacijas, į tai, kaip vienas kitą ragina ir masina žaisti iš visų jėgų komandos draugai ir manau, kad tai yra komanda, kuri šiandien bent jau rungtynės pradėjo tikrai susitelkusi ir užsivedusi. Skučas, 3 taškai ir toliau Žygimantas Skučo. Gestikuliacijos taip pat tarsi nukreiptos į visus tuos, kurie nesustoja apie jį kalbėti. Žygimantas Skučas pataikė jau 2 tritaškius šiandien. Ir apskritai atakuoja krepšį 100% tikslumu. Abu tritaškiai, vienintelis mestas ir taiklus dvitaškis. Tiesa, jau 3 klaidos, 2 pražangos puolime. Ir prarastas kamuolys, nesugraibytas kamuolys. Ir Žygimantas Skučas dabar gauna poilsio.
Darišo Lavrinovičiaus patarimų. Irgi nemažai ties atsarginių suolų dabar Darišas auklėja žygį. Tėviškai. O čia yra Šaunas Brodusas. Lietkabelis turi 4 pražangas. Vytautas tik vieną šiame kėlinyje. Ne visai tikslus perdimas Vaidui Čepukaičiui, kuris neseniai sugrįžo į aikštelę kartu su Kšištaku. Ir kamuolys atitenka aikštelės šeimininkams, kurių minutės pertraukėlė kaip tik dabar. Čia dar kartą kovingumo pavyzdys. Šiandien Prienai kovoja. Betsafe. Lažybos. Kazino. Rule number two. You gotta stick with it. Canes. Change your soda. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Mūsų kalba seniausia, šaltibarščiai skaniausia, internetas beveik greičiausias, merginos gražiausias. Na, o vyrai vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo Vytautas. Pasikrauk mineralų. Geras krepšinio mačas kol kas, pirmoji dalis tikrai nuteikia įdomiai visus neutralius, o gal ir kažką iš abiejų komandų palaikančius krepšinio gerbėjus. Pirmiausiai mes matome nepasiduodančią Prienų komandą, taip šiandieną Prieniškiai žaidžia prieš stipresnę ekipą, Lietkabelis geresnė komanda, niekas tuo neabejoja ir objektyviai serijoje neturėtų jokių variantų Vytautas prieš Lietkabelį, bet Vytautui žiauriai reikia taškų ketvirtajame rate. Kiekvieno, kurį tik tai įmanoma paimti. Vytautas turi pakilti iš turnyro lentelės dugno. Tokia yra šios komandos užduotis. Priešingų atveju tikimybė, jog Vytautas kitą sezoną nežais Lietuvos krepšinio lygoje, yra nemenka. Vaidas Čepukaitis, 2 taškai ir pražanga. O čia, aišku, treneriams geriau matyti, bet Vaidas Čepukaitis tiesiog taranuoja Vytauto baudos aikštelę. Šiandien jau 10 taškų yra surinkęs. Nieko negali padaryti prieš jį. Aikštelė šeimininko aukšta ūgiai. Ir tiesiog kyla klausimas, o kaip atrodytų Kervinas Pristolis prieš Vaidą Čepukaitį? Nes šis vyrukas, ką tik ir baudos metimą realizavęs, jau yra tikrai pajautęs malonumo žaisti krepšinį. Liandželo balas. Renkasi sunku metimą, avantiūrišką metimą, Virginijus Šeškus iškelia rankas į viršų. O Simas Jesaitis gali nubausti ir baudžia. Vėl 10 taškų skiria komandas. Ir štai tokio vieno nesėkmingo išpolio Liandželo Bolo metimo dėka. Ir vienos neapsigintos atakos kaina, jau 10 taškų skiria komandas. O, Vaidas Čepukaitis supriuškina Regimantą Miriotą, bet didelių pastangų. Gesina ataką. Čepukaitis. Nežinau, ką čia norėjo padaryti. Lietkabelis tengiasi gintis be pražangų. Jau turi 4. Eigirdas. Dar vienas netaiglus metimas, o Liandželo Bolas stumia Dominiką Mavrą į nugarą ir prasižengia. Virginijus Šeškus mato, kad baigiantis pirmai rungtynių daliai, jo komanda gali nugrimsti dar prieš didžiąją pertrauką į neprastą minusą ir prašo minutės pertraukėlės. Itališka laisvalaikio pranga visai šeimai. Rule number
one and flavor we trust. Canes, change your soda. Šių laikai baigėsi. Finbi.lt – pirmas draugiškas būdas skolintis. Žygimantas Kučas sumetė visus metimus šiandien. Ir Žygimantas yra antras pagal rezultatyvumą komandoje. Kartu su Darišu Labrinovičiumi abu krepšininkai pelnė po 8 taškus. Vaidas Šepukaitis lyderis Lietkabelyje su 11 taškų. Na, o čia Prienų komandos rezultatyviausias buvęs žaidėjas. Dabar su 7 taškais Eigirdas Žukauskas yra antras. Regimantas Minutas jau pralenkė pagal taškus. Eigirda Minuto kraityje 8. Beje, Ramūnas Būtautas šiandien dar neprašė minutės per traukėlių, tam nebuvo reikalo. Čia Kšyštofas Lavrinovičius išmaudo Justą Sinicą. Palieka pastarai už nugaros, Sinica dar apeliuoja į komandos draugus, kurie neatskubėjo į pagalbą Justui Sinicai prieš Kšyštofą. Kšyštofas galbūt ir nebėra toks greitas, toks buvo, bet tai vis dar yra krepšininkas, kuris turi puikų judesių arsenalą ir savo patirtimi. Ką tik paėmė Sinica. Čia Eigirdas Žukauskas. Išprovokavo komandą varžovo pražangą. Lamelo bolas. Sėdi liūdnas ir parimės šalia savo vyresniojo brolio. Na, aišku, jeigu atsitiktų taip, kad rungtynių nugalėtojo klausimas jau nebebus aktualus. Jeigu bus akivaizdu, kas šiandien stipresnis, ko gero Lamelo bolas pasirodys aikštelėje. Čia Dominikas Mavra pažeidžia kamuolio varimo taisyklę. Bet Vytautui šiandien reikia sužaisti nepaprastai geras rungtynes, pataikyti tritaškius, kas yra Vytauto komandos viena iš esminių žaidimo gyjų jau daugelį metų. Ir aišku, kaip įmanoma labiau apsiginti baudos aikštelėje, ko kol kas nepavyksta padaryti. Ir aišku, dar ir sėkmė praverstų. Oi, Vaidas Šepukaitis, kokį virtuozišką perdaimą iškišo Lukui Aukštikalniui, tiesa, šį uždaro į dėžutę. Šeimininkai. Eigirdas Žukauskas. Galėjo sumažinti skirtumą iki 6, bet kamuolys išsisuka iš lanko. Mavra. Oi, Lukas Aukštikalnis polime prasižengė be jokios abejonės. Jo, nežinau, dėl ko nustebęs yra Lukas Aukštikalnis. Bet buvo akivaizdu, kad atsistūmė Edvino Šešku. Na, pražanga puolime, gražinanti kamuolį Vytautui. Ir jie buvo akivaizdė, rungtynių arbitras Mindaugas Večerskis buvo labai arti ir viską matė aiškiai. Dar viena pražanga Lukai Aukštikalniui ir tai yra trečioji pražanga šiam gynėjui. Panašu, kad ta pražanga puolime šiek tiek sunervino patį Luką Aukštikalnį ir išmušė iš vėžių. Ir taip, Ramūnas Būtautas pakeis Luką Aukštikalnį Gintaru Kačiuliu. Netrukus aikštelėje pasirodys šis žaidėjas. 44 sekundės iki antrojo kėlinio pabaigos. Nerizikuoja Ramūnas Būtautas, kad per tą likusį laiką antrajame kėlinyje Lukas Aukštikalnis
užsidirbtų ir ketvirtąją pražangą. Dabar tarsi teisinasi Lukas Aukštikalnis Ramūnui Būtautui, kad nebuvo tų pražangų. Būtautas akivaizdžiai sako, kad gerai pamirštam, nesvarbu, žaidžiam toliau. Vytautas turi galimybę nepralaimėti pirmosios rungtynių dalies didelių skirtumų. Vaidas Čepukaitis norėtų, kad būtų kitaip ir daro viską, kad būtų kitaip. 13-asis Vaido Čepukaičio taškas ir štai jo klausimą. Virginijus Šeškus privalės spręsti didžiosios pertraukos metu, kol kas tai yra didžiausia ir opiausia Vytauto bėda. Nieko nėra čia. Yra dar 4 sekundės Lietkabeliu šiame ketvirtyje. Dominikas Pavras, Simas Jasaitis, paskutinė sekundė, gauna stogą nuo Tomo Dimšos. Taigi 9 taškai skiria komandas po 2 kelinių Prienuose, tarp 2 brolių komandų šiandieną. Bolai prieš Lavrinovičius, Vytautas prieš Lietkabelį. Šiek tiek atsipūskite ir grįžkite prie savo ekranų. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės. Yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class, we call it being awesome. Yes, but we call it masterpiece of intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Darišas ir Kšištofas Lavrinovičiai Lietuvos krepšinio lygoje debiutavo vos 17 metų, gindami tuometinės Alitaus Alitos garbę. Kartu broliai dar gynė Kauno Žalgirio ir Panevėžio Lietkabelio spalvas, o Kšištofas taip pat rungtyniavo Vilniaus Lietuvos ryte. Garsiausi Lietuvos broliai sako, kad LKL per eilę metų pasikeitė tiesiog net pažįstamai. Dabar tu turi su visais kovot. Anksčiau mes su Žalgiriu va taip važiuodavom. A, su Šiauliežiais, ai, ten, su tais, ten, ar kaip čia, nu, kaip į treniruoju, į gerą treniruotę. Su antrojo sudėtim jau galėjo žaisti ir tai žinai, kad laimėsi taip. 230 taškų. O kada grįžom jau į LKL, čia prie plazos buvo, žalčiai, 12-13 metai, tai jau važiuodavai, iššūkį taip, namuose būdavo lengviau, bet į išvyką važiuodavai susikaupęs 100%. Neatskiriami ir iš pažiūros nuolat sutariantys broliai sako, kad kartais tarpusavyje ir pasipyksta, o paauglystėje nevengdavo net pasimušti. Džiaugiasi broliai, tik dėl išsaugotų dantų. O Jėzau, Marija, net baisu pagalvot, prisimint, kiek broliai gaudavo. Gaudavo kiek malko. Jėzau, Marija. Ne, o kuris kreunduodavo malkų dažniau? Kšištofas? Aš žinokit, nu, priklausydavo nuo dienos, čia nuo... Ai, ne, ne nuo dienos, o nuo... Kas tai... Teisus šiuo momentu būdavo. Kada jie jaučia, kad teisus, kuris, vat, tada papildomą jėgą atsiradė ir jau tada. Jo, begailis. Tik tai belėkau pasiduoti ir viskas. Ne, šiaip... Broliukai, atsiprašau, daugiau taip nedarysiu. Muždavomės iki kokio 14 metų, taip būdavo net su miliniu vaikščiojom, bet... Gerai, kad dantų dar... Vaikščiojai, tai sėkmingai tavo lietuvių kalba. Nu, gerai, kad dantų dar neišmušėm. Pyksam ir dabar, būna ten ir būna ir kokie žodį, kokie negražų vienas ant kito pasakysi. Nu, pavyzdžiui, bet... kokį žodį? Nu, čia, nu, labiausiai, nu, eiktų paperkūnų, nu, arba tokį, bet čia rupužė. Rupužė, tai gyvatė. Kol Kšištofas jau kramsnojo legionieriaus duoną Rusijoje, Dariušas 2003-aisiais sėkmingai debiutavo Žalgiryje, kur Eurolygoje jau pirmą sezoną rinko po 11 taškų. Pasidomėjot, kas treneris buvo? Sireika. Sireika, jo. Ir vat aš labai noriu pagirti Sireiką, tarp kitko Antaną.
Ir ačiū pasakyti, kad aš didžiausiai mokytoju aplamai visam Žalgiriui, bet čia jau kita istorija. Bet jam asmeniškai noriu padėkoti už tą praleistą su jo laiką. Todėl, kad aš tikrai daug išmokau iš jo ir tas didelių išnaudojimas pas Antaną, tikrai tas ryšys tarp mažiuko ir didelio, jisai visą laiką būdavo aukščiausiam lygyje. Per ilgą karjerą Lavrinovičių tandemui teko žaisti ypač galingose ir turtingose komandose. Visa Europa išbraidė žaidėjai sako, kad gera buvo ne viename klube. Vienas iš tų klubų tai čia Žalgiris. Tikrai gerus metus, nepaisant tų visų ten tų incidentų ten visokių dėl tų finansinių, bet šiaip ta atmosfera, ta būrys sirgalių. Paskui sienų Italijoje gerai. Aš nežinau, man kažkaip tai visur buvo gerai. Patiko labai Stambulas tas gyvenimas, mes kaip tik sutapo, kad buvo neblogas sezonas, gera, labai gera komanda, draugiška. Tai aš tokį draugišką kontraktą turėčiau ir man patiktų. Ta, šeimai labai patiko, viską turėdavo ko užsiimti. Vaikučiai jau paaugė buvo, toks sutapimas, kada mes jau gyvendami kaifuodavo. Mes gal ir tokie ir kesti, kad mums nebūdavo ten pirmoje vietoje finansai, bet antroji tikrai. Nors Darišo ir Kšištofo gyvenimo aprašymuose puikuojasi super garsių komandų vardai, broliai sutiko atskleisti, kuriuose klubuose taip pat turėjo galimybę rungtyniauti. Jau turėjau Barcelonai kontraktą 3 metam. Ir tu? Ir aš Barcelonai, bet tada pasirinkau Rusiją. Bet aš nepasakyčiau, kad aš gailiuosiu, bet ta prasme, kad gal... Marškinėlių būtų gal, dar turėjęs pakabintas. Ne, gal buvo toks žingsnis nelabai toks kaip ir protingas to momentu. Tai va tada aš turėjau gerai jau kontraktą, aš jau medicininę praėjau Barcelonai. Ir į Panathinaikos buvo šansai, iš karto po Žalgirio buvo, iš 3 metam irgi kontraktas buvo. Bet pasirinkot Kazanę? Pasirinkau Kazanę. Tai kažkaip Rusija traukė labiau? Rusija mes galimybę su broliu žaisti buvo tada į Kazanę. Tai va tai čia buvo vienas iš faktorių, kodėl aš pasirinkau Rusiją. Pas mane buvo daug pasiūlymų, kur aš nenuvažiavau. Bet aš to negalėjau iškart keletą klubų važiuoti. Bet kokių pasiūlymų ten. Bet pavyzdžiui, gerai, kaip dabar galima gailėtis. Čia kaip, tai gerai, žinai, kaip po karjeras jau, va to aš darydavau, ne, kaip dėdavau, kaip mes davau, kaip bėgdavau. Bet kaip, tu negali 3 klubai iškart pasiūlyti, ne? Siūlo tau Barcelona, ten Olimpiakosios ir Italijos, ten man tai pasakyti. Praleidau ten 2 ar 3 metus jau Sienoj. Mane viską tenkino gyvenimas, aš nusprendėm likti Italijoje. Jau šiemet broliai Lavrinovičiai lapkričio 1-ąją minės savo 39-osius gimtadienius. Tiesa, nepanašu, kad LKL legendos jau galvotų apie karjeros pabaigą. Likusių sezonų broliukai neskaičiuoja. Žinom, kad jau kiek čia liko ten metai, 2 ir 5-6 metai ir viskas. Ispanijoje žaidėm pasaulio čempionatą ir mums tada buvo, 3-4 metai jau. Ir prieina prie mūsų prieina Arvydas Sabonis ir sako, Hebra, aš gailiuosiu, kad aš 39 metų baigiau krepšinio karjerą. Ir jisai jau gailisi, kad jisai galėjo dar pažaisti. Suprantate, reiškia, ant tiek čia yra kaifas, tas krepšinis, ta veikla, ta, žinai, kad tokie žmonės kaip Arvidas ir tai jisai... Tai matom pavyzdį, kur krepšininkai baigė 33-34 metų, bet jie paskui po metų pasėdi namuose, lipa sienom, nežino, ką daryti, jiems norisi dar tą ir grįžta vėl į krepšinį, bet geriau, mes ir reikalingi, mes malonumą jaučiam, meilį tą krepšinį ir mus kaifuojam nuo to, tai kodėl dar nepabėgios. Įsijungęs Instagram'e, iškart ieškau LKL naujienų.
Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Vichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Gerą vakarą visiems krepšinio aistruoliams. Kaunas jūs kviečia į Lietuvos krepšinio lygos rungtynės, kuriuose Kauno Žalgiris prieš Panevėžio Lietkabelį. Žalgiriečiai nebus, kurį laiką jungia aukščiausios pavaros Čepukaičio. Fantastiškai gražiai ataka. Kevinas Pangosas ir jo taiklus pirmasis metimas iš toli. Į krepšį. Į kovą didelę kamuolį Vaidas Čepukaitis puikiai pabėga. Greitos atakos metu, bet vis tiek Žalgiris nepasinaudoja. Žanis Peineris. Gražiai čia susitvarko su kamuoliu Vaidas. Kaip pasibaigs dabar šitą Lietkabelio ataką. Mavra iš toli ir jo metimas yra taiklus. Joniu, galėjote įsitikinti, kad buvote neteisus. Oi, koks Valinsko metimas. Ir Pangosas, jo slalomas po krepšiu. Kauniečiai pataikė iš jų 11. Toks presingas ir gerai išeiti Mavrara. Kaip čia drąsiai tos aliudžiai ir gražiai. Tai vėl kokia ilga pozicinė taka. Tris taškai. Su pražanga, Aišku, Pauliui Jankūnui teks didesnis krūvis. Koks Taroliau. Fantastiškas perdavimas į bei boks elementų. Intriga yra gyva. Netaiklus metimas, nepataikė ten. Du taškai su pražanga. Paslydo Peineris. Ir Jankūnas. Monstriškas. Kaip apsisuko Darišas Lavrinovičius, kaip geriausiai savo laikai. Šiojam kamuolį ten Mavra. Ir vis tiek suspės sukurti progą. Pangosas ir jo taiklus dvitaškis. Atsitiko kokiam nors centre, kuriame būtų galima nustatyti, kas jo koja atsitiko po susidūrimo su Skučiu. O čia taiklus Kšištofas lieka prie Pangoso. Simas Jasaitis taip pat pamėgino sutrukdyti. Ir vis tiek pataiko Kevinas Pangosas. Visiog kažkaip neapskaičiavo dabar savo pozicijos po krepšį ir kas bus po to. Lietkabelio komandai surenkti nepavyko. Žanis Peineris turėtų žaisti prieš. Taigi sveikinimai Žalgiriui, kauniečiai pelnytai laimė šias rungtynės. Čia pagrindiniai šių rungtynių skaičiai. Ką tik dar kartą galėjote prisiminti, kaip vystėsi ir klostėsi paskutinės Lietkabelio rungtynės Lietuvos krepšinio lygoje su Kauno Žalgiriu. Neblogai Lietkabelis žaidė tame mače ir pakovojo su žalgiriečiais, privertė paprakaituoti ir žaisti iš visų jėgų. Na, o šiandien Prienuose Panevėžys po dviejų kelinių turi 9 taškų persvarą ir Vytautas, kaip matote, šiuose rungtynėse pralaimi kovą dėl atšokusių kamuolių 13-19, bet sakyčiau, kad Lietkabelio komandos pranašumas po krepšiu yra dar ryškesnis nei šie skaičiai. Ir baudos aikštelėje per du kėlinius Panevėžio krepšininkai surinko net 26 taškus, 18 taškų pirmajame kėlinyje, 8 antrajame, vien baudos aikštelėje, na, antrajame ketvirtyje. Ir 3 taškų dar pamėtė Lietkabelis per tą kėlinį, per antrąjį sumetė 3.
Iš viso šiandieną Lietkabelis realizavo net 13 dvitaškių iš 17, tai yra 76% pataikymas ir prie to Vaidas Šepukaitis prisidėjo nemažai. 6 dvitaškiai iš 6, 100% Vaido taiklumas, dar ir taiklus baudos metimas. 13 taškų, 5 atkovoti kamuoliai, vienas rezultatyvus perdavimas, 2 išprovokuotos pražangos. Tiesa, 3 klaidos, bet 18 naudingumo balų. Vaidas Šepukaitis ir užtvaras sėkmingai statė komandos draugams ir gynyboje laiko atbėgdavo į pagalbą, taigi tai yra kol kas ryškiausia šių rungtynių figūra. Žygimantas Kučas 8 taškai, Darius Lavrinovičius 8 taškai. Vytautui daugiausiai šiose rungtynėse 8 pelnė du žaidėjai, Eigirdas Žukauskas ir Regimantas Miniotas. Regimantas Miniotas yra naudingesnis ir šiek tiek taiklesnis. Vytauto komandos ištikimiausiai stroliai jau degina ir fakelus. Nežinau, kiek tai vis dar yra legalu Lietuvos krepšinio lygoje. Gal tai labiau šaltos ugnelės nei fakelai. Gal didelių problemų nebus. Primena vestuvių vakaro 12 jau nakties, kai svečiai išeina į lauką, dega šaltas ugnelės, kažkas panašaus. Trečiojo kėlinio penketukai. Kšištofas Lavrinovičius atidaro taškų sąskaitę. Simas Jasaitis, Vaidas Šepukaitis, Dominikas Mavra ir Lukas Aukštikalnis. Prieš Eigirdą Žukauską, Tomą Dimšą, Liangelo Bola, Egidijų Dimšą ir Rašauną Brodusą. Nu, čia Liangelo atsidaro savo taškų kraitį šiose rungtynėse. Dabar Prienų komandas ištikimiausiai stroliai jau mėto balionus. Prieš tai deginė šaltas ugnelės. O ko ne vestuvės, ką draugai? 37-45. Koja liestas kamuolys. Simas Jasaitis. Mavra. 2 prieš 2 su Vaidu Čepukaičiu. Mavra atakuoja Egidijų Dimšą ir užbaigia taką taškais. Na, viskas paprasta. Jeigu ir būtų nepataikęs Mavra, Egidijus Dimša jau buvo nuėjęs nuo Vaido Čepukaičio ir pastarasis tikrai būtų atkovojęs kamuolį puolime. Tai suteikia drąsos Lietkabelio komandos gynėjui, turint tokį bokštą, prieš kurį nieko pastatyti neturi Vytautas. Ir čia vėl viskas paprasta. Mavra su Čepukaičiu. Ramūnas Butautas savo strategijos šiandien nekeis, nėra reikalo. Prieš Čepukaitį nėra kaip atsilaikyti Vytautui. Dar ir klysta aikštelės šeimininkai, Jasaitis gali bausti ir baudžia. 3 taškai, reikia minutės per traukėlės Virginijui Šeškui, nes jo komanda per pirmasis 2 minutės trečiajame kėlinyje prarado dar 6 taškus ir dabar jau atsilieka 15 taškų skirtumų. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Ir šių laikai baigėsi. Findy.lt pirmas draugiškas būdas skolintis. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Aviva Lietuva. Tarp 10 geriausių įmonių Europoje. Rinkis geriausia. Beje, Prienuose šiandieną nemažai žinomų veidų susirinkusių stebėti šias rungtynės tribūnose gyvai. Ir Antanas Goga, ir Dalia Belickaitė, ir LKL prezidentas Romualdas Brazauskas, ir Teisėjų asociacijos vadovas Kęstutis Pilipauskas. Taip pat ir Mis Pasaulis Tatjana Lavrinovič, ir Edita Lavrinovič, ir Snoop Dogg'as, ir Laima Vaikulė. Ai, atsiprašau, čia kitas sąrašas. 2 minutės sužaistos trečiajame kėlinyje. Rašaunas Braudisas. Šoninė linija mina Liangelo Bolas. Dar viena klaida, pasipila klaidos Prienų žaidime. Aštuntoji klaida šiuose rungtynėse.
Beje, Lietkabelis šiandien prarado 10 kamuolių. Bet tiesiog puikiai meta dvitaškius didžiąją dalį jų baudos aikštelėje. Jasaitis. Lietkabelis šiandien realizuoja 80% dvitaškių. Ir baudos aikštelėje surinko 30 iš 52 taškų. Čia antroji pražanga Vaidui Čepukaičiui. Akivaizdu, kad Vytautas be tritaškių šiandieną neišgyvens. Reikalingos tolimos bombos, smagus krepšinis. Į nekomfortą įvarantis Lietkabelį, kitu atveju jokių variantų neturi. Šiandien aikštelės šeimininkai, Lukas Aukštikalnis krauna kamuolį iš viršaus po 9-osios šeimininkų klaidos. Ir didžiausia Panevėžio komandos persvara. Pražanga prieš Tomą Dimšą, Simas Jasaitis nekiek nediskutuoja. Tomas Dimša. Edvino Šeškus, Simas Jasaitis nepaleidžia jo iš akiračio. Edvino Šeškus, vieno gražiausių šio sezono Edvino Šeškus atakų, du taškai ir pražanga. Palikus už nugaros Simą Jasaitį, iš kitos krepšio konstrukcijos pusės atakavo, štai dar kartą. Ir viskas labai techniškai. Bet su baudų metimais Edvinui Šeškui yra ne kažką. Tomas Dimša perima kamuolį. Šeškus laisvas iš trijų taškų zonos. Na, būtina išnaudoti tokias situacijas ir tokias galimybes. Baigia nusigraužt kojų nagus Virginijų Šeškus po tokių neišnaudotų epizodų. Visas tris baudas šiandieną prametė Edvinas Šeškus. Prametė ką tik vienintelį mestą tritaškį, kurio labai reikėjo prieniškiams dar kabinantis į rungtynės šiandien. Darišas Lavrinovičius keičia Vaidą Čepukaitį. Beje, Darišas šiandieną tikrai neblogai pavaduoja Vaidą. 8 taškai, 3 atkovoti kamuoliai, vienas perimtas. Viena išprovokuota pražanga ir Darišas yra trečias pagal naudingumą Lietkabelyje. Nusileidžiantis, aišku, Vaidui Čepukaičiui ir Kšištofui Lavrinovičiui. Kšištofas pelnė 5 taškus, bet atkovojo 6 kamuolius ir išprovokavo net 4 pražangas. 13 naudingumo balų per 14 minučių. Mavro, Darišas Lavrinovičius surizikavo Tomas Dimša, bandydamas perimti kamuolį. Rizika pamatuota. Tik tai antroji komandinė ir tik tai pirmoji asmeninė. Lukai Aukštikalniui atitenka kamuolys. Čia dar kartą galite įsitikinti, kaip neturi variantų kovoje dėl atšokusių kamuolių Vytautas. Dabar kova dėl kamuolių pralaimintis 14-24. O Edvinas Šeškus užsidirba trečiąją pražangą. Mavra. Nors aikštelėje nėra Vaido Čepukaičio, vis tiek kamuoliai adresuojami po krepšių Lietkabelio puolime ir prieš Darišo Lavrinovičių. Dabar gerai atstovėjo Vytauto dvigubą gynybą. Eigirdas Žukauskas. Pradusas iš trijų taškų zonos. Labai svarbus metimas taiklus. Rašaunas Pradusas pataiko 6 Vytauto tritaškį šiandien. Pirmąjį savo. 8 Rašauno taškas ir jis pasivėja pagal rezultatyvumą Eigirdą Žukauską ir Regimantą Miniotą. O čia jau ir 4 komandinė pražanga aikštelės šeimininkams. Egidijus Dimša antrą kartą pažeidžia taisyklės. Kur kas didesnį tempą gali palaikyti Ramūnas Butautas.
turintis žymiai ilgesnį atsarginių žaidėjų suolelį. Virginijus Šeškus tokiu pasigirti tikrai negali. Kšištofas Lavrinovičius ir tritaškė bomba. Yra atsakymas į Rašauno Broduso pasirodymą prieš tai. Dominikas Mavra prasižengia, bandydamas atkirsti Tomą Dimšą nuo kamulio. Negrubi pražanga. Trečioji Mavra ir iš karto keičia savo pagrindinį organizatorių Ramūnas Būdautas. Na, Lorenzo Williamsui šiandieną poilsio minutės. Lorenzo nežaidžia. Gintaras Leonavičius stoguoja Tomą Dimšą. Čia Egidijus atmeta kamuolį ir Šaunui Brodusui ir šis naudojasi. Laisvė. Rašauno Brodusui. 2-3 taškai iš eilės. Darišas Lavrinovičius Žainiui Peineriu įmeta kamuolį. Kuris lieka svečiams. Tomas Jasevičius sako, kad taip, viskas čia gerai, kolegos Žydrūno Paliušio sprendimas buvo teisingas. Beje, Tomas Jasevičius yra pagal reitingą geriausias Lietuvos krepšinio teisėjas. Nuolat sudarinėjamas tas reitingas kiekvieną sezoną ir Tomas Jasevičius dažniausiai yra to reitingo viršuje. Dažniausiai antroje vietoje, kaip ir šiemet, yra Jurgis Laurinavičius, nors buvo sezonas, kai susikeitė vietomis Jurgis su Tomu. Prieš trejus metus. O čia ir Donatas Starolis kyla nuo atsarginių suolo, taigi dar vienas naujas veidas šiuose rungtynėse. Donatas Starolis įsijungia į Ramūno Būtauto rotaciją. Ir Tomas Dimša sėkmingai žaidžia nugarą į krepšį. Taip, Edvinui Šeškui tai yra ketvirtoji pražanga. Bet ir kaip stengiasi be taisyklių pažeidimo užtverti kelią Edvinas varžovui. Bet dabar priversta sodinti savo sūnų ant suolo Virginijus Šeškus į aikštelę. Sugražintamas Martyną Linkevičių, tai tuo pačiu yra ir penktoji komandinė pražanga. Žanis Peineris nepataiko antrojo baudos metimo, bet kamuolys lieka. Lieka svečiams, Martynas Linkevičius protestuoja, Virginijus Šeškus protestuoja. Dabar susilaukia ir grasinimo gauti techninę pražangą Virginijus Šeškus. Niekas labai dėl to nesistebėtų. Štai Virginijus prisėda ant reklaminio stendo. Mat, viri, mat. Nu taip, dabar jau akivaizdu, kad kamuolys atiteks aikštelės šeimininkams. Nežinau, kas čia taip nepatinka Virginijui Šeškui. Dabar ir su žiūrovu pasikalbėjo Virginijus Šeškus apie tai, kas čia vyksta. Tomas Dimša, taip, mina galinė linija Tomas Dimša. Akivaizdi klaida. Virginijus Šeškus vis dar tose pačiose diskusijose. O, vaikigali. Dar kartą šis epizodas. Arnas Velička, gražiai iškištas kamuolys Žaniui Peineriui ir šio. Pasikabinimas ant lanko. Linkevičius irgi gražus perdimas. Egidijui Dimšai. Du taškai ir pražanga užsivedęs Egis. Suspaudė skumštuką, keliauja prie baudų metimų linijos. Štai dar kartą epizodas, kuriame Egidijus Dimša
nepajautė Donato Tarolio pražangos ir stos prie baudų metimų linijos po Virginijaus Šeškaus minutės pertraukėlės. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Vichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Klasiokai, negalėsiu dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Euro Jackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialiniu. Prasidėjo reikalai jau ir kitose LKL arenose. Kiek netikėtas rezultatas šiuo metu fiksuojamas Klaipėdoje. Utenos Juventus į pusėjus antrajam kėliniui jau yra sumetę 44 taškus į Neptūno krepšį. Ir laimi tas rungtynės kol kas 28-44, sužaidus vos 15 minučių. Sunku net ir patikėti, kiek taškų praleido Neptūnas. Alytaus Dzūkija prieš Lietuvos rytą po pirmojo kėlinio atsilieka 15-23. Čia Egidijus Dimša gali vėl sumažinti atsilikimą iki 10. Ir devintasis, penktasis Egidijaus Dimšos taškas. Leonavičius, netaikliai. Donatas Tarolis kovoja dėl kamuolio, su juo išeina už galinės linijos. Taigi šeimininkai gali po ilgesnės pertraukos sumažinti skirtumą iki vienženklio. Ir išsiveržti į priekį šio kelinio kontekste, priminsiu po dviejų kelinių. Lietkabelis buvo priekyje 9. Dar kartą matėte atkovotų kamuolių statistiką, kurioje Lietkabelis dominuoja. O čia Liandželo Polas. Mes du baudų metimus, Gintaras Leonavičius. Užsidirba pirmąją pražangą. Liandželo Polas beje sužaidė su Kėdainių Nevėžiu geriausias karjeros LKL rungtynės. 28 taškai. Toks Liandželo pasirodymas rungtynėse su Nevėžiu. Tiesa, labai skirtingos dvi rungtynių dalys. Pirmoje dalyje 22 taškai, antroje tik tai 6. Ramūno Cvirkos Nevėžės išjungė Liandželo Polą. Karolis suabejojo, metą ir pataikė. Beje, Liandželo tose rungtynėse dar atkovoja ir 6 kamuolius. O čia metas sunku metimą. Panašu, kad gerokai persistengė nervingas ir Liandželo bolas atrodo dabar. Kai neina, tai neina. Žanis Peineris tas buvo prie baudų metimo linijos, vėl Liandželo bolai pražanga. Ko gero, Virginijus Šeškus pakeis Liandželo bolą. Keli jo nesėkmingi epizodai, na, kita vertus vėlgi prieš Žanį Peinerį. Tik tai pražanga ten ir beliko. Dar bandė blokuoti metimą Liandželo. Žanis Peineris iš 4 baudos metimų šiandien pataikė 2. 2,5 minutės iki trečiojo kėlinio pabaigos. Liandželo bolas išbėgo prieš jį Darišas Lavrinovičius. Liandželo labai nesėkmingai žaidžia, jau reikėjo kažkam atmesti kamuolį. Darišas Lavrinovičius apsigynė, Donatas Tarolis skuba į priekį ir vėl baudas mes panevežėčiai. Na, akivaizdu, kad reikia keisti Liandželo bolą. Manau, kad Tomas Dimša kaip tik vietoje amerikiečio ir pasirodys aikštelėje. Nelabai nori aikštelės palikti Liandželo. Tomas Dimša dar turėjo parodyti,
Taip, taip. Tave keičiu, tave keičiu. Tarolis pataiko vieną baudą, o ir Justas Sinica yra prienų penketuke. Kartu su Tomu Dimša pakilo į aikštelę. Egidijui Dimšai geras perdėjimas, Rašaunas Brodisas jo autorius. Brodisas žaidžia neblogas rungtynės, gana gerai vadovauja komandos veiksmams, patikimai valdo kamuolį. Čia Daršas prameta iš toli. 11 taškų, 2 rezultatyvus perdimai, vienas atkovotas kamuolys. Egidijus Dimša. Daršiu Lavrinovičiui pražanga. Siunčianti prie baudų metimų linijos. Egi. Trečiasis taisyklių pažeidimas broliui. ~64% taiklumo, Egidijus Dimša meta baudas šiemet. Trūksta, aišku, ir Deniso Lukašovo labai prienams. Dėl negalavimų negalėjo jis kurį laiką rungtyniauti, šiandien žaidė tik 4 minutės, prametė abu tritaškius. Ir daugiau nebepasirodė aikštelėje iki šio momento, netrukus Denisas Lukašovas vėl galės pabandyti ir kaip tik dabar poilsio minutės Rašaunui Brodusui. Ne, Martynas Linkevičius. Taip, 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 Rašaunas Brodusas vis dėlto yra keičiamas. Kartais neįsiaiškino tarpusavyje, kas ten ką keičia prie niškiai. Du buvusius Lietuvos ryto gynėjus turi Virginijus Šeškus. Čia vienas jų, Denisas Lukašovas. Atlieka perdavimą Egidijui Dimšai ir po ilgos pertraukos Vytautas atsilieka tik tai 9 taškais. Tai reiškia, kad šio kelnio rezultatas yra lygus. 21-21. Arti perimto kamuolio buvo Martynas Linkevičius, Gintaras Leonavičius nepataiko, kamuolys atšoka toli ir atitenka prienams Virginijus Šeškus irgi. Tarsi krepšininkas įsijungia į žaidimą, griebė kamuolį, atiduoda į teisėjai. Viltis gyva. Prienuose. Egidijus Dimša dabar persistengė su šiuo perdavimu Tomui. Ir čia pražanga, kuris siunčia prie baudų metimų linijos Žani Peinerį. Štai kaip komplikuojasi reikalai. Prienams trečiojo kėlinio pabaigoje neatsargus. Kiek neatsakingas, neapgalvotas perdavimas. Vėliau pražanga siunčianti Žani Peinerį prie baudų metimų linijos. Nors Peineris šiandien baudas realizuoja per pusę. 2 iš 4. O čia ir nedorelis Kučas grįžta į aikštelę. Kartu su Simu Jasaičiu. Žygimantas Kučas šiandien sužaidė labai geras 8,5 minutės. Abu tritaškai, vienintelis mestas dvitaškis, 100% pataikymas, 8 taškai. Ir produktyviai praleido laiką parketo žygis prieš tai. Paskutinis prienų išpolius ir Egidijus Dimša išimamas iš jo trečiame kelinyje. Eigirdas Žukauskas aikštelėje.
Visi krepšininkai penketukio gali mesti tritaškį. Tomas Dimša galbūt prasiverš. Dabar jis prieš Gintarą Leonavičių, marinuoja sekundės, lieka penkios, pakviečia į Girdą Žukauską, 2 prieš 2, 3 sekundės. Viena ir labai sudėtingas metimas, o Martynas Linkevičius kovoje dėl atšokusio kampolio susižeidžia. Panašu, kad nieko tragiško nėra. Ir pats lengva ristelė perbėga prie savo atsarginių sulelio. Taigi 11 taškų skiria komandas, Lietkabelis laimi trečiojį kėlinį 2 taškais. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly. Bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Grįžtame į Prienus. Netrukus ketvirtas kelinis čia. Na, aš trumpai užsuksiu į Klaipėdą, kur ten vietos Neptūnas žaidžia su Utenos Juventus. Tiesiog įspūdinga ir iš koto verčianti pirmoji rungtynių dalis. Po įpusėjus antrajam kėliniui Juventus buvo priekyje 28-44, tačiau per likusias 5 minutės antrajame kėlinyje Neptūnas te praleido 5 taškus ir sugebėjo pasivyti Utenos Juventus. Dabar tenai po 2 kėlinių komanda skiria vos 4 taškai, 45-49. Puikus Neptūno sugrįžimas ir atsitiesimas po to labai labai šalto Utenos Juventus puolimo dušo. Na, o Alytuje įpusėjus antrajam kėliniui Lietuvos rytas priekyje prieš Dzūkiją 23-31. Čia pražanga puolime ir Vytautas sudegina pirmąją savo ataką ketvirtajame šių rungtynių kėlinyje. Mindaugo Večerskio pokalbis su sekretoriato darbuotojais. Mavra. Jasaitis. Čepukaitis. Iš karto du žaidėjai prie Vaido Čepukaičio. Be diskusijų. Mavra turėjo laisvės. Na, tokia tos dvigubos gynybos kaina. Surizikuoti tenka, kitų variantų neturi. Prienai vienas prieš vieną, prieš Vaidą Čepukaitį negali nei vienas Vytauto žaidėjas atsilaikyti. Egidijaus Dimšos, ne visai sėkmingas perdimas, bet Denisas Lukašovas su graibo kamuoliu. Lukašovas. Kiekvienas toks metimas yra auksinis Prienams ir kiekvienas toks neišnaudotas šansas kala per strėnas jiems. Mavra. Vėl 2 prieš 2. Mavra Čepukaitis. Daugybę kartų matyta, tiesa, Čepukaitis uždarytas. Leidžia mesti tritaškius Lietkabeliui Vytautas. Rizikuoja, kitų klausimų, kitų variantų neturi. Dabar tik kamulio nepavyksta atkovoti aikštelės šeimininkams. Sinicai pirmoji pražanga. Justo Sinicos irgi labai trūksta Vytautui šiuose rungtynėse. 0 taškų.
Ir tik tai vieną tritaškį metė Justas Silica, jį prametė, neturi šiandieną ir LiAngelo Bolo tokio fatalinio krepšinio Vytautas kokį turėjo visai neseniai mačias su Nevėžiu vos 3 taškai. 4 tritaškai, vienas pataikytas, abu pramesti dvitaškai. Lamelo apskritai nerungtyniauja, kaip ir spėjau iš tikro prieš šias rungtynes. Kaip ir įtariau, jeigu tik tai turės progą laimėti rungtynes, Virginijus Šeškus neleis į aikštelę Lamelo Bolo, neleis tos dezorganizacijos ir laukinio krepšinio, kuris Vytautą dabar yra priartinęs prie iškreiptimo iš LKL ribos. Na, žinoma, vėlgi, jeigu Lietkabelio pergalė nebekels abejonių, ko gero Lamelo Bolas aikštelėje pasirodys. Egidijus Dimša jau 10 taškų surinko Prienų puolėjas, 2 atkovoti kamuoliai, 2 rezultatyvus perdavimai, vienas perimtas kamuolys, 3 išprovokuotos pražangos. Jis statistiką gadina 4 klaidos. Keturias baudas iš 5 realizavo Egidijus Dimša šiose rungtynėse. Vienas populiariausių skirtumų šiandien 10 taškų. Ir netaiklus Donato Tarolio metimas. Laiko Vytautas dar turi. Reikia rezultatyvių atakų. Domas Dimša, labai nesėkmingas perdavimas Justui Sinicai. Justas Sinica šnairuoja į Tomą Dimšą. Tomas Dimša kumščiu trenkia per komentatorių stalą. Gerai, kad nekumščiu į komentatorių. Lukas Aukštikalnis, per daug prabangos čia, per daug prabangos. Lietkabelis meta visiškai laisvą metimą. Lukas Aukštikalnis tikrai ne tas vyras, kurį galima palikti. Kita vertus, nelabai kažką iš to perimetro žaidėjo apskritai galima Lietkabelį palikti. Aukštikalnis, Jesaitis, Peineris, visi geri tritaškininkai. Po krepšių čia Pukaitis, taigi ta rizika atsitraukiant nuo tritaškininkų, koncentruojantis labiau į čia Pukaitį po krepšiu. Yra žiauriai didelė, bet neturi kitų variantų Prienai. Kaip ten bebūtų, Vaidas Šepukaitis yra vienas geriausių vidurio puolėjų lygoje. O Prienai vidurio puolėjų apskritai neturi. Na, aišku, Kervinas Bristolis, bet jis šiandieną rungtyniauja epizodiškai. Šį klasik tyras, išgrynintas sidabru. Išalkote pergalių. Restoranuose Čarli Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas. Su nuolaidomis net iki 66%. Čarli Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Išskirtinės kokybės langai. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Septynios minutės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Retai, kada šiandien gali taip pasidžiaugti taškais iš pokrepšio Vytautas. Bet Rašaunas, Brodusas ir Denisas Lukašovas porą kartų pamaitino kamuoliais Egidijų Dimšą, kuris žaidžia vienas geresnių rungtynių šį sezoną. Na, nukritęs Egidijaus Dimšos rezultatyvumas nuo to, kurį jis yra kažkada karjeroje demonstravęs. Bet šiandien jis surinko 12 taškų. Paskutinį kartą 12 taškų ribą jis buvo pasiekęs dar praėjusiais metais gruodžio
mėnesį mačia su Nevėžiu, kai 12 ir pelnė per rungtynes. Rezultatyviausias jo mačas buvo su Alytaus Dzūkija, irgi pernai gruodžio 4-ąją, kai pelnė 16 taškų. Čia Tomas Jasevičius sugražina kamuolį Vytautui. Šaunas Brodusas. Atiduoda kamuolį Justui Sinicai. Reikalingas tritaškis. Sinica dar reikalauja ir pražangos. Apeliacijų daug į rungtynių arbitrų sąžinę. Ir tai yra dar vienas įrodymas, kad Vytautas labai labai nori šiandien. O dabar Vaidas Čepukaitis. Pasimovė ant Egidijaus Dimšos. Sinica. Justas Sinica grasinosi tapti X-faktoriumi ketvirtajame kelinyje. Labai trūksta Justas Sinicos. Tas tritaškis metimas galėjo sumažinti skirtumą iki 7. Jis netaiklus, pataiko aukštikalnis ir štai vėl 12 taškų skiria komandas. Ohoho, Donatas Starolis. Donatas Starolis sugraužia naktipiečiams Rašauną Brodusą. Virginijus Šeškus čia norėtų žingsnių. Lietkabelis tęsia ataką. Nu ir vėl dovana aukštikalniui. Lukas aukštikalnis. Turbūt per gerą, tiesiog per gerą šansą turėjo. Ir tokiu būdu patenka į LKL užribio rubriką. Medvino Šeškus klaidinantis judesys. Posūkis į vieną, į kitą pusę. Techniškai sužaista vienas prieš vieną. Aukštikalnis tame pačiame krašte prieš Rašauną Brodusą. Vėl ieško Žainis Peineris Vaido Čepukaičio. Na kas šiandieną Vaido Čepukaičio neieško? Galbūt tik tai policija ir mokesčių inspekcija. Visi kiti jo ieško nuolatos. Taršius netaikliai, bet Donatas Starolis toliau užsiminėja terorizmu. Vytauto baudos aikštelėje, kaip ir visi kiti Lietkabelio priekinės linijos žaidėjai. 40 taškų baudos aikštelėje šiandien jau surinko Lietkabelis. Darišas Lavrinovičius vėl Rašauną Brodusą sukramto prieš tai Tarolis. Dabar Darišas Lavrinovičius užgesina į žulų į prienų amerikietį. Ir čia Darišas Lavrinovičius labai laukia pražangos, sulaukia. Kova dėl atšokusių kamuolių. Lietkabelis šiandien laimi 23-37. Va. Štai tas momentas. Virginijus Šeškus žaidžia va-bank. 14 taškų skiria komandas ir Lamelo Bolas jau aikštelėje. Liangelo taip pat. Metas atidirbti dėdei Lavarui. Na taip, 16 taškų skirtumas, nieko jau nebeprarasi. Gali būti stebuklingas sugrįžimas, bet stebuklams Lamelo puikiai tinka. Eigirdas Žukauskas, 3 taškai.
blogiau nebus. Toks turbūt Šeškaus motyvas, beje, ir Arnas Velička yra aikštelėje Ramūno Būdauto komandoje. Čia ketvirtoji komandinė pražanga aikštelės šeimininkams. Penkios sekundės Lietkabelio atakai, Vilička. Oba, labai netaikliai. Arnas Vilička. Lamelo bolas. Edvinas Šeškus. Eigirdas Žukauskas. Lamelo, laisvas. Na, trys taškai. Trys taškai. Šypsas į Lamelo bolas, jis sumažina skirtumą iki dešimties. Dar kiek ir tikrai apie tos stebuklus galėsim kalbėti. Oi, Lamelo bolas. Tragiška gynyba prieš Arną Veličką. Per 3 metrus tiesiog paleido Arną Veličką į priekį, nors Velička turbūt nėra pats staigiausias pasaulio krepšininkas. Girdas Žukauskas. Bando pratesti tą emocinę bangą Vytauto puolime, bet metimas netaiklus, o Lukas Aukštikalis ramina aistras ir stos prie baudų metimų linijos. Justas Sinica vietoje Regimanto Minioto. Taigi dabar jau super lengvas Vytauto penketukas. Nėra Egidijaus Dimšos, yra Eigirdas Žukauskas ir Justas Sinica po krepšiu. Edvinas Šeškus talkina jiems. Ir Lamelo su Liangelo taip pat aikštelėje. Reikia tritaškių, jokių kitų variantų neturi prieniškiai. Trumpų atakų. Super geros gynybos, pageidautina varžovų klaidų. Reikia tiesiog per daug. Sinica meta iš toli. Edvinas Šeškus pademonstruoja kovingumo. Įsirėžė į Jurgitą pirmoji eilėj. Bet kamuolio sugražinti komandai nepavyksta. Lavrinovičius absoliučiai laisvas. Lamelo bolas. Lamelo bolas prieš Darišą Lavrinovičių. Na, yra ir pliusas turint tokį Lamelo. Taip, jis siautuliukas, bet jis tikrai techniškas žaidėjas. Ir vargu ar Prienai šiandien dar gali pasikapoti dėl pergalės, bet gali pažaisti dėl gražių epizodų ir dėl savo žiūrovų. Darišas Lavrinovičius deda kamuolį iš viršaus. Ir štai toksai jo kaip parasparnio skrydis atgal į gynybą. Liangelo pro šalį. Beje, Lamelo bolas per tas aikštelėje praleistas vos 2 minutės. Pagal rezultatyvumą pralenkė Liangelo, kuris aikštelėje praleido šiandien iš viso 20 minučių. Lamelo surinko 5 taškus. Kšištofas. Na taip, krepšinis čia jau baigėsi prieš porą minučių. Dabar prasidėjo tik tai rungtynių pabaigos laukimas. Ir gražių epizodų laukiam. Juk kažką reikės įdėti į serialą. Justas Sinica. Taiklus metimas. Ir dar paprašo minutės pertraukėlės. Ar ne? Ne, tiesiog keitimų virtinė. Ramūnas Būdautas į aikštelę sugražina Dominiką Mavrą. Ir Gintarą Leonavičių. Jasaitis. Du žaidėjai prieš jį. Darišas Lavrinovičius įveikė Girdą Žukauską. Mėgaujasi krepšinių Darišas. Darišas Lavrinovičius šiandien surinko jau... Taip, 15 taškų. Atkovojo 8 kamuolius. Puiki broliuko statistika ir
dabar jis gali pagal rezultatyvumą su likščio baudos metimu pralenkti ir šių rungtynių žaidėja numeris vienas Vaida Čepukaitį. Taip ir atsitinka. Sinicos metimas į krepšį neįkrinta, jau prasidėjusi paskutinė ketvirtojo kėlinio minutė. Šištamas. Aktyvus broliai ketvirtojo kėlinio pabaigoje. 3 sekundės. Mavra, Kšištofas, taškai. Viskas šiandien čia jau aišku. Vytauto komanda patirs šiame sezone 23-ąją nesėkmę ir pradės pralaimėjimų ketvirtąjį ratą. Lietkabelis iškovoja 18-ąją pergalę, lieka ketvirtoje vietoje. Na, sunku, kaip jau minėjau transliacijos pradžioje, iš tos ketvirtosios vietos išsiklibinti Lietkabeliui. Lamela Bolas čia dar šiek tiek padurniuoja. Užmeskime akį į tvarkaraštį. Vytauto dabar po šių rungtynių laukia mačas po 5 dienų ir atsiprašau, po savaitės, taip, po savaitės su Lietuvos rytu išvykoje. Ten būkime realistai variantų Vytautas neturi. Po 5 dienų dar po mačo su Lietuvos rytu laukia rungtynės su Kėdainių Nevėžiu. Jeigu Vytautas tas rungtynės Kėdainiuose pralaimės, aš net nebejoju, kad iš 10-osios vietos šansų pakilti nebebus. Realių šansų pakilti nebebus. Na, o mačas baigėsi ir galutinis rezultatas 76-91. Virginijus Češkus nuotaikos šiandien nepasigerino, Prienų krepšinio gerbėjai taip pat. Na, aišku, varžovas visa galva stipresnis ir negali sakyti, kad Vytautas šiandien prieš jį nesikovė. Priešingai, rungtynių pradžioje, pirmoje rungtynių dalyje mes matėme sukastus dantis ir pastangas daryti viską, kas yra virš galimybių ribų, o tos galimybės pirmiausiai baudos aikštelėje atsispindėjo. Panevėžio Lietkabelis suvalgė šiandieną Vytautą po krepšiu ir jokių variantų ten šeimininkai neturėjo. Mačo iš Prienų jums tiesiogiai komentavęs Karolis Tiškevičius. Atsisveikinu kitų transliacijų. Gero visiems vakaro ir aišku pačių gražiausių šventų velykų visiems krepšinių mylėtojams. Itališka laisvalaikio pranga visai šeimai. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausia.